Pas donata ir naminė. Vėl gerai. Alvydas. Donsi, šneikėk. Ką? Ką? Donsi mažai šneka, sakė, niekad žmona neleidžia daug išneikėti. Aš, Arvydai, nupirkai mano paleidžiu. Kada tu būsi? Na, sakė, vakarop dabar biškį. Arvydošiu, jėvas, blėt, noks laivų. Blėt, tau paskambinau, tu nebuvai kaime, tu praleidai šansą. O man galvas skaudėjo, aš padaryčiau sveikatą ir dar aš... Vėl susigadinau. Pasitaisė ir vėl susigadino. Vakarė vėl taisys. Tai man yra kelinta. Jau trečia ketvirta. Labai vėlai. Nesamuo. Gerai, visi.